Na ir dar vienas skyrius - ikonografija. Nesu dailės akvarelių arba grafikos rinkėjas plačiai to šaučio prasme, mane domina tiek, kiek susijęs su Vilniaus tematika. Ir kai kurių ir senųjų akvarelių grafikos ir atvirukų Vilniaus tema čia su pririnkęs nemažai. Galbūt įdomiausios yra tokios trys akvarelės, kurias man pardavėjas pristatė kaip Nikolajaus Bestužėvo darbus, kad tai yra neva iš jo albumo. Aš aišku, iš savo naivumo buvau linkęs tuo patikėti. Tiesa, tos akvarelės net ir nepaisant to turi didžiulę vertę, nes tai tikrai to meto akvarelės. Bet tai deja ne Nikolajaus Bestužėvo, kadangi kiek aš besistengiau vėliau surasti bet kokių pėdsakų Nikolajaus Bestužėvo Vilniuje, man nepavyko to padaryti. Galimai jisai niekada Vilniuje ir nesilankė. Pačios akvarelės pagal pobūdį galėjo būti vietos tikrai natūroje. Nebuvo įmanoma jų perdėti iš kažkokio kito vaizdo, nes jos pagal savo vaizdą yra unikalios, niekur nesutinkamos. Tai knyga, beje, perskaičiau labai storą rusišką apie Nikolajų Bestužėvą, specialiai įsigijau, reiškia, nuėjau į Vilniaus universiteto biblioteką, perskaičiau kokius 700 puslapių, pamačiau iliustracijas, pats jau pradėjau įtarti, kad pagal jo techniką negalėjo būti jo darbai, nes jie buvo ganėtinai skirtingi. Na ir galiausiai laiko prasme tai buvo vargiai įmanoma, nes Nikolajus Bestužėvas, jeigu neklystų, gimė 1797 metais. 25 metais už dalyvavimą sukilime prieš carą praktiškai ištremtas iki gyvenimo pabaigos į kažkur labai labai toli į Sibirą ir na, galėjo lankytis Vilniuje, nebent tik tai jaunutis, bet kaip minėjau, visos mano pastangos rasti jau pėdsakų Vilniuje taip ir nuėjo pernė, nors kiti teatristai tikrai gana daug iš jų Vilniuje lankėsi. Vilčinskis, žinoma, garsusis Vilčinskis ir jo albumas, kuris pas mane yra viename albume, tokioje storoje knygoje, ir tai yra, galbūt vertinga yra tai, kad tai yra pirmųjų serijų, tai yra didžiojo formato Vilniaus vaizdai. Čia galbūt daug kalbėti apie Vilčinskio albumą nėra prasmės, kadangi jūs puikiai jį žinote, tai yra ir katedros vaizdas, ir rotušės vaizdas, ir kiti, bet jų labai daug vaizdų. Įdomu gal tai, kad radau aš ekslibrisą tokį, su žmogaus pavardę, kurios dabar atleiskite iš atminties nebepasakysiu, labai įmantri kažkokia vokiškai skambanti pavardė ir galbūt nieko šiaip ir nesakytų, bet radęs nepatingėjau pasižiūrėti žodyje, prašau žinynę ir nustačiau, kad tai buvo vyras vienos iš Wittgensteino pareigūnų. Aiškiai, Wittgensteinams verkiai buvo jų buveinė ir dėl to ten verkių vaizdų yra nedaugiausia. Todėl, na, buvo toks savotiškas įdomus atradimas. Na, ir įsigijimo istorija yra pakankamai tokia viena irgi iš įdomesnių. Taip jau atsitinka, kad kartais mes kolekcininkai būname labai, na, kaip čia pasakyti, taupus ir kai kurios aukcionuose tiesiog pastatome per nelyg mažą sumą. Taip jau atsitiko, kad šitą darbą, kuris pasirodė viename iš Vilniaus aukcionų, pastebėjo keletas kolekcininkų iš Lietuvos, bet visi kažkodėl tai norėjo nusipirkti jį labai pigiai. Ir aišku, visi liko su didelėmis nosomis, nes tas pirkinys buvo laimėtas už 4 kartus didesnė suma, negu buvo pasiūlyta pradinė. Visi mes likome, taip sakant, be nieko. Bet neįsivaizduojate, kur aš jį suradau po to. Aš paprasčiausiai googlindamas suradau šitą albumą jau Paryžiuje. Per Google dar nesu radęs ne vienos knygos ir niekada neieškau, nes tai nu, kvailokas užsiemimas ieškoti knygų per šitą kanalą. Bet aš jį radau ir vėlgi tai buvo vienas iš retų atvejų, kuomet mes specialiai važiavome įsigyti šito albumo į Paryžių. Ir žinoma, nusipirkau dar brangiau, nuėjau aukcione, bet kartais tenka mokėti už savo kvailumą papildomus pinigus, tai jau atsitinka. Štai visiškai neseniai prieš keletą dienų pasisiūsdinau tokio galbūt ir nelabai žinomo archeologo, beje rusofilo Golovackio, Zbornik, Paleografišės ir Snimkov, Strebnik, Gramat, Jaktov, Kanešėse, Vilienskam centraliniam archyve, Vilienskai publičnai bibliotekai. 30 litografijų su senosiomis privilegijomis, karalių raštais, tiesiog darytos litografijos, maso litografijoje Vilniuje, reiškia 30 vaizdų. Darbas įdomus dar ir tuo, kad yra Golovackio
dedikaciją savo broliui ranka rašyta. Tai turbūt, kad tikrai retai pasitaikantis dalykas, nors, kaip jau minėjau, Golubackis buvo rusofilas, jį buvo dedamos viltis didelės, kad jisai tapęs archeografijos komisijos narių, čia stiprins rusišką elementą Lietuvoje. Tačiau jisai nebuvo jau toks uolus, jo visi moksliniai interesai liko susiję su tuo kraštu, iš kurio jis atkeliavo, tai yra iš Galicijos. Jis net ir tikėjimą iš pradžių turėjo kitą, bet čia atvažiavęs jis patyrė didelį Josifo Semaško spaudimą, labai Semaško nepatiko. Ir jisai priėmė ir tikėjimą kitą, ir pilietybę Rusijos priėmė, nes man atrodo, jis buvo Austrijos pilietis ir žodžiu, jį buvo dedamos viltis, bet jis per 20 savo buvimo metų, na, komisijos pirmininku buvo, bet pastarai nieko neparašė, išskyrus tokią trumpą archeologijos, istoriografijos apžvalgą Šiaurės vakarų krašte. Eikime toliau, dar viena įdomi istorija. Na, bent jau man jį tikrai įdomi. Batiušovas, turbūt penkiagubai retesnis albumas negu Vilčinskio albumo devynių. Kai pasirado šitas albumas, turbūt didelių teorijų išvežioti nereikia. Tai buvo Rusijos valdžios atsakas į Vilčinskio albumą. Vilčinskio albumas buvo perdėm toksai, na, taip sakant, prisumtas tėvynės meilės ir tėvynės istorijos meilės. Čia buvo norėta parodyti viską, kas buvo Vilniuje pravoslavišką. Ir visi paminklai, žinoma, tas vaizdas, kuris čia yra, čia nieko pravoslaviško jūs neišvelgsite, bet labai daug pravoslaviškų cerkvių, objektų, iš viso 20 chromolitografijų ir nepaprastai gražios spalvos, pastelinės gražios spalvos, jų deriniai. Ir aš tikrai, na, žiauriai džiaugiuosi, kad man jį pavyko aptikti, bet čia buvo dar viena istorija susijusi su šiuo albumu. Reikalas tas, kad pardavėjas, kuris įsikūręs tokiame tyliame, mažame Vokietijos miestelė, kuris vadinasi sunkiai ištarimo vardu, Bad Münstereifel, visai netoli Vokietijos ir Olandijos pasienio, visiškai nemokėjo kirilicos ir rusų kalbos. Pabandykite iššifruoti dabar, ką visiškai nežinantis kirilicos žmogus galėtų iš šito užrašo, kaip jis galėtų pristatyti savo prekį. Turbūt net ir šito įrašo, kur yra parašyta Vilna, jisai nelabai galėtų įskaityti ir nesuprastų, kas šie įrašo. Aprašymas buvo klaikus. Aš nieko nesupratau šito aprašymo, išskyrus tai, kad gražus paveikslai ir 1872 metų. Bet čia aš, na, pernelyg gal ir nesigirdamas, bet šiek tiek ir pasigirdamas, pasakysiu, kad suveikė mano instinktai. Aš supratau, kad čia gali būti kažkas to. Ir aš tada pradėjau jį atakuoti. Bet bėda buvo ne tik ta, kad jis visiškai neišmanė kirilicos, bet jis dar nesugebėjo man ir atsiųsti nuotraukų. Nes pirmas klausimas, mielasis, atsiųskite nuotraukas, parodykite, ką jūs ten turite. Jisai pasakė, kad dėl kažkokių techninių priežasčių ar dėl to, kad jo sūnus išvykęs, jis to padaryti negali. Laikas spaudė, nes sakė, kad žinote, dar vienas antikvaras iš Briuselio ruošiasi pas mane atvažiuoti. Ir aš tada aklai nusipirkau. Jis iš karto sutarėm kainą, aš aklai nusipirkau. Bet ne visiškai aklai, kadangi vis dėlto, nepaisant to, kai jis privėlė tą daugybę klaidų, sako, konsultavosi su kažkokiu rusų kalbą išmanančiu žmogumi, bet tas matyti išmanėm panašiai kaip ir jis pats, nes atsirado ten kažkokie nebūti vaizdai iš Baltarusijos ar ta kažko tai reiškia, nors čia tokių nėra, čia yra tik Vilniaus vaizdai. Na, aš buvau tikrai labai suklaidintas, bet aš rizikavau. Tai dar vienas iš tų retų atvejų, kuomet sėdom į mašiną, šiaip buvom suplanavę kelionį į Olandiją, pasižiūrėjau visai netoli, visai nereikia sutišom ir išvažiavom. Na, važiuojant, kaip tame aukcione, man vis artėjo, 20 km vyko, širdis vėl taip. Ką aš padariau įdomu, aš išmečiau pinigus daug ir ne. Reiškia, dar ten kliūtis visokios, keliai uždaryti tenai, reiškia, reikia teko, remontuoja kelią, reikia per kažkokius ten aplinkelius važiuoti. Pats atvažiavo manęs pasitikti, be galo malonus žmogus, draugiškas, atsivežė mane į savo namus, reiškia, nu ir neša jisai tą albumą. Aš taip, reiškia, taip atsiverčiu. Čia yra titulinis puslapis. Jau buvau digitalinėje bibliotekoje visus tos vaizdus, kokie patys buvo, reiškia,
Pamatęs, pasižiūrėjęs, nepatingėjau, pamačiau šitą vaizdą ir supratau. Yra. Ir paskui jau buvo tik tai technikos reikalas, visus kitus vaizdus verčiant, matėsi, kad tai yra, na ką čia ir be pridėtų. Šventos Trejybės cerkvė, reiškia bazilijono, prie bazilijono, prie ISM, čia šitą, praktiškai iš ISM pusės daryta, tai pasitaiko. Trijų kankinių, reiškia palaikai, saugomi Šventosios Dvasios cerkvėje, dar daugybė vaizdų. Ir kaip žinau, mūsų muziejai turi tik tai atskirus lakštus. Čia yra praktiškai surinkta viskas, kas yra su Vilniumi susiję. Iš viso buvo apie 30 litografijų, bet kai kurios buvo ne su Vilniumi ir kai kurios buvo ne vaizdai, o rusiškų leidinių antraštiniai puslapiai, reiškia, tai rytos tokios, reiškia, litografijos. Autoriai Trutnevas, aišku, visiems gerai žinomas ir Griznovas, tai yra du rusų autoriai, kurie tikrai užtikrino aukštą meninį šitų litografijų lygį. Tai tikrai labai mylimas mano kolekcijos subjektas. Dar viena, čia jau pereiname prie rankraščių skyriaus. Iš karto pasakysiu, kad rankraščių turiu labai nedaug. Vienas iš jų yra 18 amžiaus rankraštis Nachricht von dem Ämtern bei der litauischen Kriegsundomänen Kammer in Königreich Preußen. Tai yra valstybės turto aktai, kurie rodė, kiek yra valstybės turto lietuviškos apskrityse. Instenburgas, Gumbinė, kaip ir Karaliaučius taip pat, Memelis, Klaipėda apskritis ir net pridėta pagal tuometinį administracinį pasiskirstimą, net ir Tauragėjas ir jį ten paskirti. Tai, na, tai būtų unikalus dalykas, ranka gildytos lentelės, turtas, nuoma, valstybės turto, net pareigūnų pavardės, kurie buvo atsakingi už to turto valdymą, ten lietuviškų pavardžių aš nelabai žiūrėjau, nes o gero visgi tai buvo daugiau vokiškos kilmės pareigūnai skirti, bet toks pirminis šaltinis, kuris, manau, dėl savo tiesioginių sąsajų būtent su lietuviškomis apskritimis yra vertingas. Na ir dar vienas iš rankraščių, tai yra Henry Fuchs'o Chronik der Schule zu Nidden. Nidoje pildyta kronika nuo 1923 iki 1944 metų. Ir tai yra tas atvejis, kai Gitanas Nausėda pasinėrė į leidybinę veiklą ir po ilgų vargų ir kančių išleido kartu su puikia pagalbininkė, kaip aš vadinu, moteris Vulkanas, Vilija Gerulaitinė, kuri tikrai be kurios pagalbos aš šitos knygos nebūčiau išleidęs, taip jau yra, kad mano gyvenime Vilijos vaidina labai didelį vaidmenį. Va, viena kolegė Vilija, matau, čia sėdinčia irgi nuostabus žmogus ir aukščiausio lygio profesionalas, taip kad kažkaip tai, tiesa, sesuo Vilija, mano, taip jau yra kažkaip tai. Tai šitą rankraštį perskaitęs ir jį įsigijęs aš nusprendžiau, kad reikia vėl konsultuotis ir bėgti pas profesorių Domą Kauną, jau trečią kartą kartuoju su pavardę, ir pasitarti dėl šito rankraščio leidimo galimybių. Pasiūlymas buvo toks, kad rankraštis vertingas ir kad tai tikrai yra informacija apie tuo metinį Nidos gyvenimą, ne tik apie mokyklą, ne tik apie mokytus, bet apie žvejų gyvenimą, apie įdomesnius vizitus, net apie Tomo Mano apsilankymą Nidoje yra taip pat, kad ir nedaug informacijos, bet taip pat. Ir tai yra niekur daugiau nesaugoma informacija. Tuomet su įvairių institucijų pagalba mums pavyko pradėti šitos knygos leidybą. Mums pavyko pasitelkti tikrai nuostabią knygos dailininkę Sigutę Klevinskaitę, kuri atkūrė kroniką tokia, kokia ji yra. Su visomis įklijomis, kurios kronikoje egzistavo. O tų įklijų buvo pačių įvairiausių, ir žemėlapis, ir piešinys, ir to meto Klaipėdoje cirkuliavę notengelį, reiškia, pinigai laikinieji. Ir net laiškeliai, reiškia, vieno kitam žmogaus. Ir pamokų tvarkaraštis iš 19 amžiaus, kažkoks senas užsilikęs įdėtas. Ir, reiškia, visokie leidimai tenai, eingangs su nėmigum ir visokie, net muilo, reiškia, ten kažkokie kortelės. Žodžiu, daug tokios autentiškos informacijos ir Sigutės idėja buvo
vienas prie vieno kurti tai knygoje ir tuos tasyklės įdėti taip, kaip jos buvo kronikos. Tai, na, tiesą sakant, dabar man Vokietijoje platinant ją, vokiečiai stebisi, kaip mes sugebėjom čia Lietuvoje kažką tokio padaryti. Ir na, tiesiog nekartosiu tų komplimentų, kuriuos gauname iš jų, nes tai būtų nekuku ir pirmiausia, tai būtų ne man. Tai būtų pirmiausia komplimentai Sigutei Klevinskaitei. Šitą knygą aš noriu padovanoti vienam iš jūsų savo paskaitos gale, jeigu jūs atsakysite vieną mano pateiktą klausimą. Jeigu nesakysite jį, aš duosiu dar kitą paprastai. Žinoma, tie, kurie vokiškai skaito arba turi vokiškai skaitantį pažįstamą, nes kol kas aš savo gėdai turiu prisipažinti, mūsų pirminis planas jau turėti kitą knygą ir lietuvių kalbą užstrigo. Ir dėl Vilijos užimtumo, ir šiek tiek dėl finansinių trikdžių. Bet aš tikrai šitą padarysiu iki galo, aš pasižadu ir čia. Tik tai dar reikia turbūt ir kantrybės ir laiko, mes išversime į lietuvių kalbą. Nes ten yra tikrai daug informacijos žmogaus surašytos, kuris labai mylėjo savo darbą, kuris buvo ne tik nuostabus mokytojas, bet ir nuostabus organizatorius, kuris prisidėjo prie Nidos muziejaus įkūrimo kartu su garsiu dailininku Nidos kolonijos Ernstu Mollenhaueriu, kuris surinko to muziejaus eksponatų daugybę, kuris organizavo mokinių išvykas, kuris ten dalyvavo, kur tik jisai nedalyvavo. Tačiau, na, galbūt kai kuriems ortodoksinių, sakyčiau, pažiūrų lietuvininkams arba lietuvių kultūros atstovams, tai gali pasirodyti pernelyg germaniškai. Nes, neslėpsiu, Henri Fuksas buvo vokietis. Jisai net nukentėjo nuo lietuviškos valdžios, nes ketvirtajame praėjusio amžiaus dešimtmetyje buvo pastangos, visiškai suprantamos pastangos konsoliduoti Lietuvos valstybę ir labiau įtraukti Klaipėdos kraštą kultūriškai į Lietuvą. Tuo tarpu Klaipėdos krašte gyveno daug vokiečių. Pas Henri Fuksas buvo vokietis ir vienu metu, 36 metais, jis buvo apkaltintas ir net pasodintas pusėj metų į kalėjimą. Labai galbūt būtų įdomu sužinoti, už kokius kaltinimus. Tie kaltinimai buvo štai tokio pobūdžio. Pirma, neišmoko lietuvių kalbos per 10 metų buvimo savo Lietuvoje. Antra, pakabino Antano Smetonos paveikslą ne klasėje, o vestibiulyje. Naudojosi žemėlapiu, kuriame Klaipėdos kraštas dar priskirtas Vokietijoje, tai yra senų žemėlapių, naujesnė neturėjo. Na ir jau juokingiausia tuo, kad atstovavo teoriją, kad prūsai ir lietuviai priklauso vienai atšakai. Ir tai yra aisčių giminės atstovai. Kaip žinau, šiuo metu bene populiariausia teorija, bet tuo metu už tą teoriją jis taip pat nukentėjo. Niekur jo raštos aš neradau jokios nuoskaudos apie tai, ką jis patyrė. Tiesiog tai buvo tikrai aukštos kultūros žmogus. Tiesa, mokytojas, kuris jau pasodinus jį, taip sakant, į kalėjimą tęsė šitą kroniką, tai yra Ričardas Švelnus, jis buvo piktesnis kultūros žios atžiūrį ir jisai leido savo tam tikrų išsireiškimų, kurių galbūt Henri Fuksas niekada nebūtų savo leidęs. Bet kalbėti apie Nidos didelį germanizavimo elementą ir Nidos gyventojų, reiškia priklausomą vokiškai kultūrai, na vis dėlto būtų sudėtinga. Taip, 39 metais, kai Kitneris vėl atgavo Klaipėdos kraštą, atsiplėšė vėl Klaipėdos kraštą, jis tenkino. Bet pavyzdžiui, 1934 metais, kuomet nacių partijos atstovai lankėsi Nidoje, stengdamėsi užverbuoti, reiškia, vietinius gyventojus į partiją, jie praktiškai visi atsisakė tai padaryti. Taip pat manau, kad tai vis dėlto buvo pakankamai politiška bendruomenė, kuri vis dėlto rūpina savo kasdieninėmis problemomis, o ne kažkokiamis ten politikomis. Tai tiek apie Henri Fuksą. Ir čia galbūt keletas vaizdelių iš šitos kronikos, rankraštinės didina šitos kronikos vertę, tai yra daugybė fotografijų, kurios yra matyti unikalios, kurios atspindi, tai ar čia per smulkus vaizdas, atspindi ir Nidos vaizdus, ir žvejus, ir pačius mokinius, yra toks labai gražus vaizdelis, pažiūrėkit, mokinukai trečios klasės, na lygiai tokie kaip pat dabar trečios klasės mokinukai. Vienas iš jų parašė man laišką, senukas. Jau kiek jam dabar galėtų metų, su padėka už šitą knygą, reiškia, ir
čia pati mokykla, beje, Henry Fuksas ir praktiškai prisidėjo prie naujos mokyklos statybos. Iškylo tas pastatas, kuris praktiškai egzistuoja ir dabar, tik tai jis yra išplėstas. Taip pat žmogus padaręs didžiulę įtaką Nidos gyvenimui ir mirė jisai, ačiū Dievui, tik tai jau kažkur apie 80-uosius praeito amžiaus metus, tai yra sulaukęs gilios senatvės, mirė jau Vokietijoje, nors patyrė ir tremtį, jam ir Sibire teko pabūti. Kažkur apie 10 metų po to jau atšilimo laikais, man atrodo, apie 57-uosius metus jisai jam buvo leista sugrįžti su kitais internuotais žmonėmis atgal į Vokietiją ir ten jisai dar beje parašė daug knygų, ne tik botanikos herbariumą, kuris buvo vertinamas floros specialistų, reiškia išleido Göttingeno botanikos aprašą sukūrė, tai man tikrai labai plačių interesų žmogus, kuris niekada savo gyvenime Nidos taip ir neužmiršo, nes parašė daug straipsnių, Memelertam buvo spausdintų apie Nidą, apie Kuršių nerijos gyvenimą.